nuotekų valymo įrenginių gamintoja, kuri visai neseniai pastatė aukščiausios energetinės klasės gamyklą ir toliau progresuoja bei stengiasi, kad klientai būtų pilnai patenkinti jų siūloma technika. Todėl visai neseniai jų įrenginiams buvo suteiktas dar vienas naujas sertifikatas. 6 mėnesių sertifikatas, ko jisai pasižymė, tai yra, ir ką jisai iš viso pasako, tai yra, kad įrenginys gali be nuotekų, reiškia, žmonių jokių negyvename, nėra jokių atbėgančių vandens rautų, nieko. Po 6 mėnesių atvykęs žmogus gali vis tiek naudotis įrenginį ir bus tie patys parametrai išvalymo garantuoti, kas yra jau dabar garantuojama būtent to sertifikatą. Tai yra ne mes pasakom, kad taip yra, o yra popierius, kuris garantuoja jums, kad net 6 mėnesius gali būti išvykę tiek iš savo namų, arba tai gali būti sodyboj kažkur. Toks sertifikatas yra labai naudingas tais atvejais, jeigu jūs savo būstą, pavyzdžiui, sodybą, aplankote labai retai, tik kartą ar kelis per metus. Čia nėra sakykime apibrėžta būtent 6 mėnesiai, tai gali būti 3 mėnesiai, mėnuo, 5 mėnesiai. Gali būti taip, kad tarkim jūs atvažiavot vieną kartą į 2 mėnesius, vėl 2 mėnesius nebuvot, vėl vieną dieną atvažiavot ar 2 savaitgalį, vėl 2 mėnesius nebuvot. Tuo prasme, 6 mėnesiai yra tiesiog ilgiausias laiko tarpas, kuris vieną kartu, bet gali 6 mėnesius nebūti atvažiuoti vieną dieną, vėl išvažiuoti, o metų laikų atžvilgiu tai neturi jokios įtakos, tai gali būti tiek žiemą, tiek vasarą, ar šalta, ar šilta, ir nuo šalies tai klimata ir kitas nepriklauso. Eksporto vadovas įspėja, kad renkantis valymo įrenginius būtina pasidomėti produkcijos patikimumu bei jos garantijomis. Renkantis valymo įrenginį mes siūlytume visados žiūrėti visus dokumentus, kuriuos turi, sakykime, žmogus, kuris jums parduoda, ar įmonė, kuri jums parduoda, patikrinti, gal kokie jūsų draugai ar kaimynai turi pasižiūrėti, pasiskaityti rekomendacijas. Pasistačius įrenginį reikia žinoti, kaip jį ir prižiūrėti. Bet šiuo atveju yra sukariamos sąlygos net ir patiems klientams tai daryti. Jeigu žmogus, pavyzdžiui, nori ar tiesiog finansiškai yra patraukliau prižiūrėti įrenginį pačiam, tai mes irgi sutikėm tokią galimybę, nėra taip, kad mes verstume žmogų prisižiūrėti įrenginį patį. Ar mes, kad prižiūrėtume tą įrenginį, jūs patys renkatės, ką jūs norite. Ir jeigu jūs norite atlikinėti taip pat, tai tada mes jūs apmokome, duodame instrukcijas ir visa kita. Ir nuo to gaminto garantija įrenginį tikrai nėra atšaukiama, jūs tikrai galite pats prisižiūrėti įrenginį. Lyderiaujančios nuotekų valymo įrenginių gamintojos atstovai džiaugiasi klientų gausa ir augančių pasitikėjimu. Visa idėja ir visas įmonės dirbimų darbo tikslas yra būtent, kad klientas būtų patenkintas ir kad įrenginį parduoti ne pigiau, ne bet kaip, o būtent pardavus būti garantuotam, jog jis bus idealiam stovi dar ilgus metus.